Tu nori močiutė pasakyti savo pirmą eilėraštį, kur sugalvojai? Koks tavo eilėraštukas? Apie bumbulę? Mesti kūrą, mesti kūrą. Mesti? O kaip apie bumbulę dundulę? Bumbulė dundulė, plok mane jubi. O kai, o dievulė, ką daryti? Ar tos nemokai? Nemokai tos. Ne, nemokai. O kokį kitą dainelę dar norėsi patenuoti? Pažiūrėk į mamą. Norėsi, kokią kitą dainelę nori sugalvok? Sugalvok dabar dainelę apie paveikslą. Gerai. Plauka, aš apie meduką. Meduką, gerai, apie meduką. Sugalvoji? Ne. Medukas tik tai stovė. Ubūdeliai, uzuikiai. Ir drastus. Ir vaja, uzuikėjo, osintėjo. Labai gražiai. Nu, apie močiutę sugalvojau dainelę? Ne. Aš apie žolytę. Apie žolytę, gerai. Sugalvosiu. Sugalvok apie žolytę, apie žalę žolį, žolę. Tu vėlė, alu, visi man duos. Molė? Uparės. Ištrošku tau gerklėje jau nuo dainavimo? Jo, ištrošku. Jo. Visi tie, kurie dainuoja, jiems gerklė ištrauksta, viskai. Man miškai. Tai tu kas irgi mėgsta gerti, kai dainuoja? Ir vyryti mėgsta gerti, kai dainuoja? Palauk. Palauk. Jis parako nuvolėjęs. Tai ilga, labai ilga daina. Labai ilga daina? Jo. Tu nori gal kokią padainuoti? Aš turi ilgai dainuoti. Nori, gerai padainuok. Ilgų lyžė. Burkuoja žemė, ubaisi pujantai, jokai, apisvytų lygavai, tik Tai sustok, kad nukis atsigerk viskai dabar. Atsigerk, kad nukis tau gerklė išdžios. Kranžinus alamas kapėjai. Va. Aš neidžia, o naukų dėkėlės būlį. Jodikėlės lygi ištuošia. Gerai. Ta buteliuko, gerai. Gerai.